Rungtynės, ką pralošėm, čia Kuršėnas nėra niekam lengva. Taip ir galvojom, kad bus sunku. Bandėm nuteikti komandą, kad nebus lengva, įmušė pirmą įvartį, man atrodo, apsiramino biškį. Pagalvojo, kad laimės. Aišku, pati didžiausia problema tai yra prie 1-0, kai vedėm, neįmušom patys įvarčių, kur turėjom susikūrę progų. Įmuštumėm, būtų viskas tvarkojo, o kaip sako, namo ir sienos padeda. Jie ten 2 kartus pakėlė, 2 kartus nukrito, pramušo praktiškai 2 kartus į vartus ir 2 įvarčiai sukrito. O mes neišnaudojam, ką sukūrėm. Tai yra futbolas su to susideda. Neįmuši, įmuša tau. Todėl ir pralaimėjom. Mūsų taktika tokia, mes aišku esam vis dėlto, sakysim, aišku, silpnesnė komanda, mūsų taktika yra žaisti ant kontratakų, stengtis neprasilėsti ir kontratakų. Na, kas šiandien ir mums gana gerai pavyko. Be to mes jau esame ne vieta komanda, kur pirmą ratą žaidėme. Vis dėlto jau patirtis atsirado visą kitą ir ne veltui jau nugalim visas priekinės komandas po vieną kartą. Kas mums šiandien dar kartą pasisekė. Lydėjo ir sėkmė, aišku.